žaidimu po krepšiu, galbūt Egitalo irgi bijoja, bet tokias pasitaikė tritaškius, galbūt buvo planas pakeistas jūsų asmeniškai? Manau, kad jie akcentavo tą mūsų persvarą po krepšiu ir yra atsivėrę kitose aikštės vietose mūsų buvo, ta prasme, laisvumas atsirado ir mes tai išnaudojom. Tai manau, kad dėl to taip ir atsitiko, kad mes ties perimetrų turėjom laisvesnius metimus. Visi kalbėjo apie tritaškius, bet pradėjot 0-8-2-11, kai galima taip paaiškinti? Nežinau, pradėjom tikrai prastai, Belinelį paleidom, atrodė, kad žaidėjas pajuto ritmą, bet paskui, ačiū Dievui, mes jį pristabdėm ir po pasako laimėjom, nes jisai vienas iš vedančių žaidėjų, jeigu jam leidė žaisti ir toliau, taip, manau, komandai ir laimė. Kiek nustebino, kad Nikolo Mėl irgi trajakus pataikė? Jisai gali pataikyti, mes žinom jį iš sezono, Fenerbahčiai dabar bus jisai. Manau, kad jisai nėra tas, kuris negali pataikyti. Antra pergalė iš Lietuvos rinktinė ir jį turėtų? Norėtųsi galvoti, kad taip. Kokių dar rezervų turi žiūrėti? Matot, mūsų kaip va, šiandien Adas, vakar dar kiti iššovė, mes turim kiekvieną dieną kažkurį žaidėjęs iššovę, tai manau, ties to mes esam ir stiprūs. Laukiu ukrainiečiai, kurie nugalėjo gruzinus, tai jūsų galva kažkiek sumaišo kortas grupėje? Sunku pasakyti, aišku, nuo to darosi vienam.